Palik mane ramybėje. Ką sakė? Sakė palikti ją ramybėje. Atčioknuta. Dabar tai turim. Sakiau, kad nereikia traukt Gabrio. Iglė, aš tavęs tokios liūdnos nesu matęs, kas atsitiko? Pagalbos reikia. Tuoj, viską sutvarkysim. Na, pasakok. Bandžiau pašalinti Gabrių, bet šaulys įkliuvo. Dar kartą. Aš pasamdžiau žmogų, kad jis nužudytų Gabrių ir tas žmogus įkliuvo. Ir dabar Gabris prašo pinigų. Taip. Visai tėvą. Jis irgi niekam nedovanodavo. Tai kuo aš tau galiu padėti? Man reikia žmogaus, kuris pabaigtų šitą darbą. Taip, tėvas yra tėvas. Nu, aš tavęs neperauklėsiu. Man reikia pagalvot reikia. Gal yra kokie nors... Nėra. Gerai. Gerai. Aš tau padėsiu. Bet nėra kelio vieno. Bus rimti reikalai. Nors jis vardosi siela, aš vis dar kvepuoju, nes kažkur esi tu, žemės vysta po kojom, turi bėgti kartu. Reikia keltis ir eiti. Alio? Taip. Aš dabar susitikime. Aha. Gerai. Perskambinsiu. Sveikas. O, sveikas. Seniai matytas. Sveikas. Nu va, lauktuvės iš balio. O, ačiū. A, kuo tokia maža? Nu, bet stipri. Nu, a, kaip tau ten balė? Byla, radai, viskas tvarkoj? Karšta ten, veiksmas tik tai vakare prasideda. Aš gyvyturys, jau man vėlų įpročius keisti. Nu, bet pameditavai, knygą parašei? Ne, Tai ką tu ten veikiai? įtampą nuėmiau, po krioklių stovėjau. Visą laiką? Nu, daug įtampos. Žinai, aš pasidalinsiu savo galvos skausmu. Gal tu su daktaru pasidalink? Daktarai čia nepadės. Mane kankina mentalinė įtampa. Mentalinė įtampa čia, egzistencinis nerimas. Šildote nerimas. Nervas ima. Pats kaltas, supranti, per durną galvą. Padėjau Vileikai išeiti, o tada ir užvirė košę. Tu padėjai Vileikai išeiti? O ką blogai? Ne, man tai buvo nebuvo. Padėjau Vileikai išeiti, o tada atėjo žmogus, kuris norėjo jį nuimti. Šit kaip? Nežinau, kas ten toliau buvo, bet Vileika tą žmogų patvarkė. Ir žinai, kas Vileika užsakė? Iglė, Bošo dukra. Absurdas kažkoks. Bošo dukra, Bušinskaitė, dabar Kauneckienė. Taip.
O kada viskas išaiškėjo, tada Iglė atėjo pas mane prašyti pagalbos. Radau aš vieną išeitį, radau. Bet dabar reikia tau pagalbos. Nu tai gerai, dėstyk. Paimsiu vieną. Gerai, aš įsipilsiu. Kitaip nepaaiškinsiu. Gerai. Gal nori trešnių? Sveiki. Vat, Gabrinčka, pirmos naujienos. Nu. Julčka, jūs žinot, kaip aš jūs myliu, bet gal galėtumėt palikti mus vienus trumpam. Ačiū. Uchtų. Čia mano. Nu, pasakok. Aha. Reiškia taip, Ferdinandas nieko nežinojo. Mes paspaudėme gliuchą ir jinai, reiškia, pasikėlė sijonus ir dėjo kojas nežinoma kryptimi su šauksmu. Gabris negyvens, tuda-siuda, nu, pats žinaigi, moteris ir iš skrybėlės gali padaryti skandalą. Ta prasme, iš nieko gali padaryti skrybėlę ir skandalą. O. Taip. Tu visą šitą situaciją vadini nieko? Gabrikai, tai aišku, tu pažiūrėk, yra vandenukas, yra žydras dangiukas, man Julička bonka atneš, tu laisvėj, ko dar reikia? Hardas pinigus ruošia? Ne, Gabrikai, klausyk, padurniavo Boba, pasiegi kas, vištos genomas, nereikia taip rimtai žvelgti į jos durniavimus. O ką tu siūlai? Palaukti man, kol kitą killerį atsiūs. Oi, kokį killerį, Gabrielėsimusai. Ferdinandas ją patvarkys. O, ta prasme, sutvarkys ir tą ir kitą padarys. Jagi dabar ką reikia? Parodyti daktaram, nupirkti jai tablečių, ir taip toliau. Nori visą situaciją nunulinti? Tegu susimoka. Aš tada patikėsiu, kad viskas čia buvo nesusipratimas. Gabrikai, davai tada pažiūrėsim per tavo akių prizmę į situaciją. Tugi irgi nemokėtum. Čia principų reikalas. Ačiū tau, kad tu pranešiai naujienas. O aš ieškosiu kitokių būdų, kaip paspausti Hardą. Gabrikai, kokių kitų būdų? Busgi kraujas gatvėse, nafiga mums to reikia? Man nusišikt! Tu mano sąlygą žinai. Žinai? Niekas nesikeičia. Perduok tam Hardui, kad jis turi 3 dienas surinkti pinigus. Suka. Bet busgi zavarucha. Nors tau jau. Nusišikt. Teisingai. Nusišikt jam. Taip visą gyvenimą prašyks. Gerai čia sugalvoju. Nėra čia ką mąstyti, reikia atgal tą džiną į butelį sukišti. Reikia, Stepanai, reikia. Juk tas brūdas Iglės tėvą paskandino. Kaip jį už tai nepasodino aš? Kaip? Ekspertus papirko. Žinai kaip, vaizdo medžiagą turėjo. Išvada. Vaizdo medžiagoje asmuo panašus į Vileiką, bet ne jis. Absurdas, idiotizmas kažkoks. Tu ką? Ekspertais netiki? Tikiu, Stepanai. Tikiu. Jeigu ekspertai pasakė, kad Vileika nepaskandino, tai vadinasi, nepaskandino. O taip. Tai ką? Darom.
Darom. Susirenkam tas šiukšlės ir darom akciją. Žinojau, kad tavim, Steponai, galima pasiremti. Nėra už ką. Klausyk, o jeigu tau Baliai nepatiko, tai yra Madeira, Maldyvai. Aš pažįstu žmonių, kurie per pandemiją prisipirko ten vilų, aš galiu pasikalbėti. Gal aš pats pasidomėsiu gerai. Aišku, gerai. Patsgi žinai, po kokiu kriokliu knygos geriau rašus. O, klausyk, Steponai, aš tau nieko nepasiūliau. Nu, gal aš vienas čia. Ačiū. Žinai, prisikaupė reikalų, po atostogų, žinai, susirinkimas yra turi bėgti. Aha, gerai, aš supratau. O tu niekur netostogauji? Žmoną išleidau Kur? toli į Dominiką. Tegu pailsi. Ne, tegu patirti. O aš čia kaip nors pats. O aš pats žadu į San Franciską pas sūnų Julių važiuotum. Jis jau antrą vilą nusipirko. Žinai, džakuzį, 300 kvadratų, Gerai, aš vėliau papasakosiu tau, jeigu tau įdomu. Gerai? Jo, pakalbėsim, kai šitą darbą padarysim, gerai. Taip. Ir, žinai, kaip sakoma, dideliai žuviai reikia didelio masalo. Va, Steponai, didelis. Aš paimsiu dar vieną. Gerai, imk dar vieną. Ačiū, Steponai, tikrai ačiū tau. Taip. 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 Aš taiklės nenurašyčiau. Žinai, jeigu ta depresija pabėgo, tai dar neaišku, pas ką jinai galėjo nubėgti. Bet tai tavęs tai pagaučiau ją ir prašyčiau milijoną. Daviau Hardui 3 dienas. Nemokės. Kas? Nepažįstamas numeris. Alio? Nu, tai ką pasakysim? Taigi Šramas tau viską perdavė. Nežinau, atvažiuok. Ok.
Hardas. O sakai, nemokės. Butelį atnešt? Dar anksti vėliau. Užėk, užėk. Kaip visada, vienišas. Ne tavo reikalas, sėskis. Ačiū, prisėsiu. Oi. Nu tai ką, turim problemą. O kaip? Turim. Kokią? Vileika. Kas su juo, aš buvau neseniai pas jį, tai viskas normaliai, ramiai namie sėdė Julička su juo, kaip visada, bonkės nešioja. Neapsimes, kad nieko negirdėjai. Girdėjau. Iglė man viską papasakojo. Žinai, kirvis tai pamiršta, bet medis viską atsimena. Atsiprašau, mažas klausimėlis, o kas kirvis? Tavo Vileika. Stop, nedidelė pastabėlė. Igliucha pirma su Gabriu taikos sutartį pasirašė, o dabar jinai kilerį pasamdė. Jinai viską čia užvyrė, o jinai pas mumi medis, o Gabris kirvis. Jo, aš irgi maniau, kad jinai atleido, bet pasirodo klydau. Durnius aš buvau, kad tavęs paklausiau. Bet klausyk, dabar juk galima viską ištaisyti, ar ne? Juk galima. Taip, maestra, viskas deriname, viskas suderiname, viskas paderiname. Taip, mes išleidom tą džiną iš butelio, mes jį atgal įkišim. O dabar pats pilniausias stop. Koks džinas? Koks butelis? Kokie medžiai? Kokie kirviai? Galima kažkaip aiškiau. Koksas? Koksas nunešė į Vileikos namus ir paliekė. Nepoнял. Mes dedam Gabrį ant ratukų ir zoną čiukų. Aš neturiu kitos išeities. Vileika prašo pinigų. Greičiau kulką jis gaus, negu pinigų. Nu kam mums reikalingas tas bardakas? Padarai tai, ko prašau, ir gyvenam ramiai. Mes su Gabriu tiek daug kartų praėjom ir tu man siūlai jį į kalėjimą įkišti. Taip, jo vieta kalėjime. Imi ir nuneši. Imi ir turi. Ir ieškok durnelio kitur. Įsijautė Donas Karlionas. Aš jos pats sutaikysiu. Šūdą tu sutaikysi. Nebeturim žmogaus. Ką tik išlėkė. Taip, taip. Supratau, tai žvejybą atidedame, ne? Aha, nesinorėtų. Gerai, gerai. Pas mane kaip tik dabar yra žmogus. Pabandysim ką nors sugalvoti. Žvejybą susidomėjot. Ai, čia. Apie Vileiką kalba jie. Vileika. Vileika yra gera žuvis. Taip gera. Tik nėra kas masalą nuneša. Tai gal tuo pačiu ėjimu.
Sakai? Senovės graikų išmintis sako, kuo mažiau žmonių, tuo geriau. Klausyk, o tu tuo Mirkintu pasitiki? Mes su Mirkintu vienoj komandai. Nu ką, tai tada mirkom?